Audriu, labas. Labas, Algi, sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remet. Nu, ką nors gero, Audriu. Ir gero nieko nėra. Nu, rasiu dėl visako okay. šiek tiek gero, bet tai per jėgą šiek tiek. Ne, šiaip realiai, tai iš esmės nesėsi tai, kas prasidėjo ir praeitą savaitę, ir praeitą kalbą, kur buvo. Tai Ukraina yra labai, labai atvirai statoma prieš ultimatumą. Iš vakarų pusės, kad arba jie dabar kažką tai pasiekia, arba mes tada susitvarkom be jūsų. Ir čia praeitą savaitę, šiaip jau pas mus kažkaip tai, nu, nes pas mus taip jau priimta yra, kad visos nemalonios naujienos, kur eina aplink Ukrainą, mes pas mus kažkaip taip prasprūsta taip, ne, nu, taip formaliai pranešama, realiai niekas nesureaguoja, žinai, mes matom tik tai teigiamą pusę. Nu, tik Saldžiūnas ir tu kažką pasako, realistiškesnė. Vadinkim. Čekijos prezidentas naujasis, Peteras Pavelas, priminsiu, tai keturių žvaigždžių generolas, buvęs NATO karinio komiteto pirmininkas. Ir šiaip jau tikrai žmogus pro-ukrainietiškas ir pro-vakarietiškas, jo tenai nu niekaip neprikirpsi jam tenai meilės Rusijai ir dar kažko. Tai jisai davė interviu šią savaitę Žečpospolitai, Jurkai Hošinskiui, mano senam draugui. Atkuriame labai aiškiai suformulavo, kad Ukraina turės vieną vienintelį šansą pabandyti įvykdyti kontrpuolimą didelį ir kažką tai atsiimti. Jeigu jai tas dalykas nepavyks, tai iš esmės supranti, pirmiausia, jai sumažės Amerikos parama, nes Amerika bus susiėmusi savo rinkimais, kurie artėja ketvirtais metais, o rinkimai Amerikoje visada yra apie vidaus reikalus, ne apie užsienio politiką. Visiškai čia yra natūralus dalykas, visiškai. Ir kaip jisai labai teisingai pastebė, jeigu Amerikos dėmesys Ukrainai nuslops, automatiškai Europai viską prames. Na, čia yra puikiai suprantamas dalykas. Žinai, nu, kariškai šneka tiesmukai, supranti, jūs remia amerikiečiai. Europą jūs remia tik tai tiek, kiek jie prisiderina prie Amerikos. Jeigu Amerika nustos jūs remti, viskas Europos pagalbos nesitikėkit. Ja. Ir tas jau pareiškimas sulaukia labai daug triukšmo iš Ukrainos pusės. Nu, tai teisingai, kad jiems tiesiai šviesiai akis pasakė pirmą kartą nemalonę tiesą. Tu žinai, nu, iš esmės tai, ką suformulavo Pavelas, užuominom ukrainiečiam bandė aiškinti įvairūs veikėjai, ypatingai iš Amerikos, tame tarp ir iš Europos, bet iš Amerikos daugiau. Pirmiausia, jau kelintas mėnuo. Mes patys kalbėjome ant kartų apie visus tos rentyrimus, apie daugybę supranti ten tų įtakingų veikėjų tekstų svarbiuose leidiniuose, ten Foreign Policy ar Foreign Affairs, ar ten New York Times, Washington Post supranti, kuriuos, nu, kurie dabar šiuo metu išreiškia Vašingtono valdančiojo establishmento ir valdančios administracijos poziciją. Nu, ukrainiečiai apsimesdavo, kad nieko nemato. Bet, nu, kažkam tai galiausiai reikėjo pasakyti. Aš manau, kad Pavelas tą padarė, ko gero, visiškai nuoširiai, norėdamas jiems tiesiog, kad matydamas, kad jie nenori suprasti, kokia situacija yra. Ne. Sakėjo pasakyti, nu, hebra, jūs turite vieną šansą. Jums dabar duoda technikos, nu, galbūt ne per daug duoda, bet duoda, supranti. Svarbiausia, iš jūsų dabar laukia, na, sakoma, investicijų gražos, taip pavadinti. Ne. Jeigu jūs, supranti, tos gražos nepadaro, tada jūs taip, jis nekalba tiesiai, supranti, jis sako, na, žinoma, niekas neturi teisės spręsti už ukrainiečius, ar jie nori atiduoti Rusijai dalį savo teritorijos ar ne. Na, tai maždaug, ukrainiečiai turi patys apsispręsti, ką tą daryti. Bet, supranti, jeigu rezultato nebus, tada jau vakarai praeis prie savo reikalų. Krumiai ištengas pradė, hebra, arba jūs dabar einat į ataką ir kažką tai laimit, laimit tokio reikšmingo, kad visų, na, tiek Rusija gautų smarkiai kairį, tiek visų kitų dėmesys pasisuktų vėl į jūs. O jeigu ne, tai taikite su situacija, supranti, kad jūs patys savo noro atsisakot, ten galbūt Krymo, galbūt Donbaso, dievai čia žino, supranti situacijos, tai čia jau nuo jūsų priklausys, bet, supranti, jūs negausit to, kas vadinama blank check, tai yra apie ką kalbėjo ir DeSantis, ir kiti šitie Amerikos Respublikonų partijos tie svarbios figūros, kad, nu, negali būti taip, kad mes maždaug duodam, patys žinom, kuriam galam duodam.
Tas atviras šiekis principas neveikia ir neveiks. Nu, ir Peter Pavelas tą pasakė, žinai. Aišku, ukrainiečiai, kaip čia dabar supranti, mums visus nešiojo ant rankų bučiavo, supranti, tenai, žinai, visam pasauliui rodo, nu, bet taip yra kaip yra. Ir čia tiesa sakant, ir mūsiškiam reikia šitokus dalykus reikia suprasti. Gerai, bet viskas sukasi aplink tą mistinį, vadinkim, polimą. Ne, plau, sakau, tai dabar, truputėlį, žinai, aš prie mūsų reikalų šiek tiek. Mm. Pranti, vat, lygiai tą patį, ką pasakė Peter Pavelas ukrainiečiam,